Sveiki, mano vardas yra Marius Jansonas, esu Finansų ir kreditų valdymo asociacijos prezidentas ir jau 7 kartą mes darome šeimoms ir tie, kurie nori pradėti galbūt verslą, finansų mokymus 2018. Tai šį kartą mes pakvietėm net 9 ekspertus, kurie padės jums susidaryti savo finansinį planą. Nes turbūt, kas statė namą arba darė verslą, turbūt tikrai darė ir verslo planą, ir namo projektą, bet kažkodėl gyvenime mes gyvename ir neturim finansinio plano. Nors, kai imam kreditą, pasirašom finansinį planą su banku, kaip gražinsim kreditą, jeigu darotės gyvybės draudimus, tai gyvybės draudimai irgi nustato jums, kaip turėsit mokėti, pensijiniai fondai taip pat irgi turit kiekvieną mėnesį mokėti ir mokesčiai. Tai visi tie dalykai yra susiję jūsų gyvenime ir tas renginys netgi gimė todėl, kad žmonės turi visų bankų draudimų mokesčių planus, o savo plano neturi. Dėl to mes padarėm 2 dienų mokymus, kur dalyvaus netgi 9 ekspertai, kurie pradės nuo pirmų žingsnių, ką reikia daryti ir kaip susidaryti finansinį planą. Tai profesorius Jasinavičius kalbės, iš tikrųjų pradėsim nuo šeimos, nes norint pradėti verslus arba didelius investavimus, reikia visų pirma susitvarkyti savo finansus, paskui šeimos finansus, na ir po to, jeigu turit verslą, tai irgi reikia domėtis verslo finansais. Antra, bus Tomas nepriklausomas irgi finansų ekspertas, šiemet labai yra aktualu pensiniai fondai, nežinot, kad bus vėl 19 metų reforma, dėl to kalbėsim ir apie tai, ir daugiau kalbėsim dar apie apsaugas, tai yra kaip turint kreditų, vaikų, pinigų, kaip visą šitą dalyką apdrausti taip, kad šeima būtų saugi. Po to kalbėsim teisinius dalykus, nes irgi turbūt daugiausiai problemų su bankais, suprantat, yra, kai nutrūksta kredito sutartis, ar draudimas būna kažkokios situacijos, nedraudiminiai įvykiai. Tai čia tiesiog jums teisininkas, advokatas paaiškins, kokius pirmus žingsnius turite padaryti, kad nebūtų problemų pačioje pradžioje. Nes dažniausiai būna pavėluotos problemos ir dėl to viskas įvyksta teismai. O jeigu teisingai viską padarysit, teisingai parašysit pretenziją, skundą, žinosit, kur kreiptis, kur skambinti, greičiausiai išvengsit teismų. Aš kalbėsiu apie kreditus, tai yra jums netgi pateiksiu 15 variantų, kaip greičiau gražinti kreditą. Netgi ne tik, kad papasakosiu, bet aš jums netgi sudėliosiu, suskaičiuosiu, su grafikais, su išvadom. Visą šitą dalyką jūs gausite per mokymus. Po to kalbėsim apie lietuviams labai populiarų investavimo būdą nekilnojamą turtą. Tai daugiau jums papasakos Fortunatas Grinai, kaip galima vaikų mokslams sukaupti, investuojant į nekilnojamą turtą tik nuo 50 eurų. Ir su labai minimalia rizika. Apie tai jisai daugiau kalbės. Jurijus papasakos pats tom gyvena ir mokina žmonės, kaip investuoti, kaip pirkti nekilnojamą turtą, kaip jį investuoti, kaip vystyti, kaip išnuomoti už didesnę gražą, negu yra rinkoje. Tai čia būtų vienos dienos temos, o antroje dienoje jau kalbėsim truputį sudėtingiau apie sudėtingesnius dalykus, tai yra apie papildomas pajamas, apie savo verslus. Ir Mindaugas pradės, kadangi irgi kelių verslų yra savininkas, jisai papasakos, kuom skiriasi klasikinis, ne klasikinis verslas, į ką reikia daugiausiai atkreipti dėmesį. Mindaugas kalbės, turi daug patirties irgi nekilnojamam turte, tai jisai irgi papasakos ne tik kaip investuoti nekilnojamą turtą, bet kaip netgi vystyti nekilnojamo turto verslą, kad iš jo uždirbtumėt mažiausiai 2000 eurų. Ir bus Valentinas, kuris irgi kalbės apie grinai apsipirkimą, tai yra kaip apsiperkant vien galima sutaupyti 1-2 mėnesių bankui mokamas palūkanas. Ir aš daugiau dar pakalbėsiu apie tai, kaip tam verslui pasiskolinti pinigų, kokias klaidas daro verslininkai ir negauna iš banko pinigų. Taip kad kviečiu pas mus atvykti į finansų savaitgalį, ir tikrai pabendrauti su šiais 9 ekspertais, užduoti jiems klausimus, atsivežti savo finansinės sutartis ir praleisti tikrai gerą laiką, ko nepadarėt per metus, tikrai galit padaryti per 2 dienas. Taip, kad lauksiu jūsų mūsų finansų savaitgalį. Iki.